Labas, vėl antradienis ir vėl mes čia. Sveikinuosi naujame video vloge. Žiūrim, ką nuveikėm šitą savaitę. Tai šiandien gaidys gavo nuo manęs pylos. Jį nuigardą ir nesitraukė. Jis stovė ant kelio ir nesitraukė. Aš jau kiaušinių surinkti. Nu, žodžiu, nesitraukė. Aš jį, jis į mane, jis į pūstas. Nu, ir turėjau aš susitraukę lasdą. Tik trenkiau, kai jisai mane šoko, tas atgal šoka. Tai žinokit, 5 kartus kokius reikėjo užtrenkti, kad nebešoktų ir naitų toliau. Tiek jisai šoko, tiek jisai. Bet galiausiai jau po to kažkelinto karto, kai užvožiau, jau tada nuėjo į kitą galą. O šiaip tai šokinėjo, kol žadėjus prieš mane nugalėti. Nu tai vat, kova įvyko, laimėjau. Dabar jau paskui jau kiaušinių surinkti, jau vaikščio patvoriais, taip pat kaip vaikšto nuo vyro. Nu labai tikiuosi, kad išeis čia mums to gaidžio susitarti ir nereikės mum jo atsisakyti. Tikriausiai nuo to įvykio išsigandusios. Pradėjo naujoj vietoj dėti, čia nedėdavo. Vienas kiaušinukas. Antras kiaušinukas. O mes esam padarę va čia, kad dėtų. Tai spėkite, čia deda? Ne, deda. Nu, ko jūs te pykstat? Naujai susukti smilkalai, seniau susukti smilkalai. Dabar kitas žingsnis, siūlą nuimu šitą ir gražiai apvynioju šalavijų ir užvynioju jau siūlą, su kuriuo keliaus pas jūs šitas smilkalas. Lydžius šalavijas ir viskas, smilkalas bus paruoštas. Galiausiai yra nukautas, bet turim braškių. Aišku, čia pirmais metais nereikia tikėtis, bet čia vat kita ta rūšis. O kol nenuėdė, tol turim. Ir va kiek, eina savo. Nes iš šitos kitos pusės, tai va ten toj pusė yra, iš tos kitos pusės tai čia nelabai. Nelabai ką, bet jos tai bujoja ūsais. Dauginasi, bet kaip yra stipriai čianai tos žemogės pas mūsų užbujojusios ir daug čia šiaip tų žemogių būna, tokios jos nemažos, su žemogėm pasisekė, nu ir galiausiai vietės jau po truputį stiebėsi. Dažnai būna klausimas, tai kur mes tos kiaušinius dedam, tai čia nytą atvažiavau, sudėjau jai, čia šiandienos grobis, čia kiek turim. Tai dėsiu dabar virti aš juos ir darysim įdarytus kiaušinius. Tai vis kažką gamini ir daug kam duodi vietoj lauktuvių. Tai čia šitie ir ten tie kiaušiniai yra tik šitos savaitės grobis. Nes savaitgalį buvo svečių, tai visus išsivežė. Va jau kokios ir morkos, kad mūsų šiltnėra. Tik susiraikytos kažkokios. Bet jau dėdavės. Pas kaimynus yra mažų aviokų. Nedau kokie aviokai šonai. Mažų lyčiai. Buvo sugalvota, kad reikia dar braškių. Tai nusprendė, kad reikia sodinti žemę už šito pastato. Ten kažkada sakė, būdavo mėšlas laikomas, gera žemė. Reikia jas kažkaip sodinti neužilgo jau, kad būtų kitie metam. Tik mums per kelią perbėgo. O jie tu kokie ragai. Elniai. Kokie grožiai. Geras. Reikia šiandien nusipirkti pigmento, dėl to, kad nusprendėm, reikia nusidažyti nutinkuotą mūsų sklepuką, bet turim tokių šviesesnių dažų, o norim, kad derėtų ir būtų truputį tamsesnė, tai sakė vyras, bandys kažkaip įdėti tamsesnės spalvos, kad gautųsi tamsesnė spalva ir galėtų nudažyti ir atrodytų visi panašią spalvą. Atvažiavom dabar į metalo supirktuvę. Laužyna mažytose. Čia yra atskiras pasaulis, šitie metalo supirktuvės.
Vat kažkas priduoda, paskui ateina vyrukai renkasi čia gal kažką, kad turėtum pardavimo. Kaip sako, paskui turgui pardavinėja, kad kitas priduoda kaip jau nebereikalinga. Gal pas Anytą atvažiavom? Lietuviškos rožės, Mažeikiuose, turgelėje. Romam. Nu kokia dydžio. Čia laidotuvės? Jo. O jie, tu kokia dydžio. Kaip... Aš jau nu paklausiu, o čia būnės kvailė kalbėjus. Neįsižeidė. Neįsižeidė, labai gražus. Komiturgėlį buvo prigrupta burokėlių, agrastų, šilaugių ir aviečių. Burokėliais virsim sriubą. Šviežių burokėlių lapų. Lipo močiutė į vaiką, lėkiam dabar į parduotuvę. Vyksta spalvos gamyba. Tai čia viena mėlyna, kita juoda? Ar čia dvi mėlynai? Viena mėlyna, kita juoda. Įdėjo pigmento į turimus dažus. Šitie per šviesos, tai čia tamsinsim. Šitą pastatą dažysim, jau jį nugruntavo. Tai tą spalvą, kur turim, jinai yra va tokia. Tai tokia per šviesi, norim, kad būtų panašesnė į šitą. Nesimato, kad būtų patamsės. Įvyko avarija. Nu kaip be avarijų. Pigmentas išsiliejo. Nelabai gerai. Jo, visus kivirus kiek turėsim. Kiek reiks dažymo, tai reikės vienodai dėti pigmento, kad paskui nesigautų, kad vienas pastas vienas spalva, kitas kita. Tai reikia žinoti, kiek kur įdėjo. Tai deda dėl to su švirkštais. Mėlynesnė. Bet sakė, tapsumą trūks tada. Pabudino bites. Mes su pupa vėl atvažiavom patikrint, kas čia vyksta svarainiuose. Tai vyras su traktorium važinėja. Kažkas ten su traktoriu užsivedimu buvo. Kažkaip buvo sunkiau užsivesti. Tai sakė, šiandien vyras bijojo, kad tik užsivestų, sako, bijau vest, nes kad nepaaiškėtų, kad čia dar kažkas pasidarė jam. Va, mūsų pilkis. Dar reikia ir nutaikyti, kad tos plevelės neužkabinti. Nu, svarainiai iš mūsų tikrai daug dėmesio sulaukia, daug meilės, daug rūpešio, bet kaip vyras sakė, tik pirmais metais, kad nu jie jau taip gerai įleistų tą šaknis, gerai įsišaknytų ir duoti jiems tą tokį gerą startą ir kad jau paskui jie gerai auktų. O paskui jau tikrai tiek rūpešio tikėkimės nereikės ir žalios auks. O šitą vyras pradėjo dažyti. Žodžiu, sakė, visas bitės supuolė, gavo jisai ir iš bitės, žodžiu, įkando jam, tai neina niekai padažyti. Sakė, truputį čia padažė ir išvarė į bitės, tai reikės, kai sumiks bitelės, eit ieško tavilio. Oi. Nu ir negali būti kažkas, nu vat, reikalai paprastai. Atrodo, paimsiu ir nusidažysiu, bet ne. Vat atsiranda kažkokių šoninių dalykų, kurie trukdo, neleidžia.
O pigmento supylė visą buteliuką ir vis tiek sakė, dar galėtų būti. Nu, žodžiu, galvoju, kad užteks ten kelių švirkšto, pasirodo du buteliukus juodos spalvos pigmento supylė, kad iš tą būtų panašesnė. Nu, truputį panašiau, bet nebuvo toks stiprus pigmentas, kaip galvojom, kad bus. Nu, va, mūsų pilkis. Paskendęs laukuose. Įna gaudyti bičių. Apžiūrėti aviliai, kurie yra ten viršuje. Ir buvo nuspręsta, kad nelabai pavyks mums su tom bitėm susidorot, o reikia dažyti vakare, kai jos miega. Taip, pupa, tai dabar 8 valandas eisim dažyti. Oi, vežam kibiriuką vištelėm. Va, laukia. Mažosios, mielosios gaidys atokiau. Nu, gal... Oi, gal jau nebekibėms manęs. Nebelys gal jau. Kas vyksta mūsų kaime? Tai čia ruošia lysvės, dirba žemę, kad būtų galima sodinti čia. Ten vyksta toliau tiltelio dažymo darbai. Viens paslydims į pipietį. Nu, čia žiauriai atrodo. Reikia netrukdyti vyrui, kol dažo tiltelį, neblaškyt, nes vienas, man atrodo, ten netyčia judesys ir dažai, ir vyras visas gali būti vandenį. Pasikrovė. Kiek tas ūkis reikalauja priežiūros, turi eiti ir eiti ir eiti ir eiti. Dabar mulčiuoja žoleles. Tai laisti, tai mulčiuot, tai ravėt. Na, žodžiu, tai trešti. Visi reikia įdėti nemažai pastangų, kad kažką turėti. O čianai naujasis mūsų daržas. Dar šiandien vyras jį išgrėbliavo. Va, kaip gerai atrodo. Nu, pasaka bus. Tiltelis nusidažė, bet yra tiek nusekęs, dar šią vasarą tiek nebuvo nusekęs. Bet jau dabar, ką tu atrodo? Tiltelis. O vanduo tai nusekės. Atrodo, praeitam video rodžiau, kiek daug lyja, o dabar vėl sausra, vėl nedalyja, vėl viskas perčiuvė. Kalbėjom vakar su vyru, kaip čia daryti su ta žolė kieme. Gal paimti, tiesiog užsisakyti ruloninės žolės ir išsitiesti ir turėti žalią vėją. Bet tam reikia pirmiausiai pastaryti laistymo sistemą, kad ją laistyti. Ir dar reikia prieš tai išsivedžioti trinkelių takelius. Tai neišeina žodžiu taip čia greitai viską pasidaryti. Nu, reik laiko. O tą esamą žolytę, kur pasėjom, tai vyras laistyti pradėjo, vakar laistė, nes ten, kur yra pavėsis, tai ten jinai yra gražiai sudygusi. O ten, kur yra, nėra pavėsio, tai ten yra belio koks išdžiavimas ir nelabai ten auga ta žolytė. Vakar iškasė čia griovį, kad nuvesti elektrą sutvarkyti. Va, jau yra kabelis, jau dirbate su to įsklepo kamusu. Va, kaip čia, kur yra pavėsis, kaip čia yra sudygusi žolytė. O čia kaip auga, kur nėra pavėsio. Nu, yra kur ne kur, bet labai ne kažką.
buvo vakar padarytas takelis. Nu, čia iš senių trinkelių sudėliota, nes kai bus koks lietus, dar kas, tai kad nereiktų per purvynus vaikščio ir nešti į namus. Jį padarė, kad ir su vežimuku būtų patogu užvažiuoti. Kaip gražiai skrenda lėktuvas virš mūsų. Mes su pupa pasistatė palapinę savo po graikiniu riešutu. Žaidėm. Taip, žaidėm. Prie šilauogių savo dviese. Smagu gyventi kaime. Nesiskundžiam. Tikrai nesiskundžiam. Labai, labai faina. Užkasinėjamas laidas jau nebėra. Va. O sklepukė jau šviesos yra. Dar vienas lėktuvas skrenda. Šiandien kažkokia lėktuvų diena. A tai čia kažkas prie jos skrenda, tu. Geras. Nu, tikriausiai čia iš to NATO susitikimo. Kokie prezidentai ar kas čia skrenda. Bėga per viršų vanduo. Sakė, reikia šitą kelti aukščiau, nes trūksta. Trūksta tos jėgos, kad išbėgtų, kai laistai. Tai čia yra kokie reikalai, kad kai būna, pavyzdžiui, 2/3 jos pripilta, tai jau trūksta tos jėgos, kad pasilaistytų šilauogės. Jau šilauogės nepasilaistų. Tai reikia ją kelti aukščiau, kad lengviau tą vandenį išstumtų. Vyras sugalvojo, kad nori šiek tiek paleisti višteles pasiganyti. Kad truputį pasivaikščiotų. Sakė, labai įdomu ir pasižiūrėti, kaip jos vaikščios, ar lėks kaip turnelės, kur papuola. Nu, žodžiu, tai sakėm, gal visai pramoga vakaro mums. A norit pasiganyti po kiemą vištos pickos? Na, bandysim išvaryti lauką. Žiūrėsim, eis ar neis? Put, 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 put. Laisvė. Visos jytos, Marija palei gaidį. Vaikšto. Kakoja ir lėsa. Kodėl vištų neleidžiam į kiemą? Nes va, išėjo kelios minutės ir jau visur pridaryta. Tai prie krūvelės nebūk atskirai vištelė. Kaip gražiai visos krūvelėm, krūvelė ir vaikšto. Iš pradžių buvo sunku nuvaryti nuo namo, dabar va jau po truputį įsidrąsina. Tai va šitos pradėjo knisinėti. Reikėjo laiko apsipras, kad pradėtų knisinėti. Čia atsirado kalnų kopinėtojos. Nuleidom eit kur nori. Pasitraukėm iš jų akiračio. Ir grįžta jos. Visur gerai, bet namie geriausia. Net ir vištam. Išėjo gaidys. Susirinkti vištų, man atrodo, išėjo. Nu, nuvarė iki paskutinių. Ir dabar gal eis atgal. Nu, eina atgal. Bando sugaudyti vištas, nelabai jos klausojo. Bando kitaip prisiviliuoti, apsimesdamas, kad rado grobį. Sėdim ant terasos ir žiūrim, kaip vištos auganus. Nu, po truputį vyksta. Bet puola bitės tolka tak.
vyras užsiėmęs laistymo darbais, aš buvau užsiėmus milkalų sukimu, mažoji užsiėmus miegojimu. Visi užsiėmę savo darbais. Vakargi višteles buvom pasileidę po kiemą ganytis, tai atsisėdom terasų ir žiūrėjom, kaip jos vaikšto. Padarėm vieną išvadą, kad vaikščioja aplink mus. Vis tiek aš kaip jaučiu, kad esam šeimininkai ir niekur nėjo toliau, o vaikščiojo vis laiką aplink mus. Paskui gaidys ten nesusip, gaidys tikrai šaunuolis, tikrai susitvarkė tas vištas. Viena ten truputį vaikščiojo toliau, bet paskui ir ta grįžo. Žodžiu, paskui jis jie susivarė, padėjom truputį, kad greičiau. Ir visi parėjo sėkmingai namo. O šiaip vėl sausra, vėl viską reikia laistyti. Nežinau, kaip šiemet seksis ūkininkam, kurie ten augina gyvulius, kurie šiaip viską augina. Nes su tokiais orais, tai dabar ir su kaimynė šnekėjom, kad atsivedė veršiukų karvės. Ir nėra iš ko turėti šieną, nes neužaugo šiais metais ir... Nu, žodžiu, pašarų turėti, net ir auginant ten kelias karves, o jau nešnekant, kai augina daug gyvulių, kad tiesiog pačiam pasigaminti iš to pačio kiekio, kaip seniau, yra neįmanoma, dėl to, kad nieks nebeužauga dėl sausrų. Pievos yra išdžiūvusios ir, žodžiu, to žolės yra labai labai mažai. Tai rezumė, kad daugam reikia išsiparduoti gyvulius, kad, nes šienas šiemet labai labai brangus pirkti ir nėra tų pinigučių, kad nusipirkti to šieno, tai žodžiu, reikia išsiparduoti gyvulius. Tai sakė, supirkimo kainos ta proga yra pačiam dugne. Jo, tai vat pas mus daržo reikalai puikus. Nu, su paprikom yra prasčiau, bet ką darysi, bet už tai yra neprastai su pomidorais. Kokio dydžio pomidoras. Šitus jau šiandien skinsim, sakė. Vynuogė, sakė, yra desertinė, o kokie tiksliai, nieks nežino. Šiaudų atvežė vyras vištelėms ir dabar laisto, kad būtų joms drėgna, kad gamintųsi visokie kirminukai, humusas. Kam duodam savo kiaušinių, tai sako, kad ten kažkur kitur perka kaimiškus naminius, bet sako, tokių geltonais pilniais pas niekas. Tai vištelis pas mus yra tikrai lepunėlis ir kiaušiniai tai yra labai geltoni, labai skanus, nu, labai džiaugiamas. Nu, dar tokio kiaušinio niekad nėra vištos padėję. Kas pirtynis? Atrodo kaip putpelis, bet ne putpelis, o mūsų vištelė padėjo, gal truputį susimaišė. Vyksta šiandien pasiruošimas į miestą, važiuosim į Klaipėdą, mes dar su mažaja Klaipėdoje nesam buvę, tai realiai nesam buvę po mažosios gimimo, tai jau virš 7 mėnesių. Tai pirmas mūsų išvažiavimas į didesnį miestą, nes ir Vilniuje nesam buvę, Kauną esam pravažiavę tik tai. Tai vat. Manęs laukia mano draugės mergvakaris, o tėtis bus su mažaja. Toks truputį kitoks savaitgalis. Dar kitą savaitgalį laukia vestuvė, tai dar bus kitoks savaitgalis. Šitas mėno pas mus toks intensyvesnis savaitgaliais ir šventėmis. Čia bus mano kvapas, osmantusas, santalas ir tabakas. Taip, aš dar įdėsiu maišiuką, viena iš to, kas sudaryta, kad žinai. Gerai. Išsirinkau. Maišymas. Kvapu. Švenčiam šiandien draugės mergvakarį. Esam prie jūros. Taip mergaitiškai. Labai smagiai. Kunigiškės esam. Visur lydi gandrai. Valgymo laikas. Nu ką, grįžom vakar naktį iš miesto. Šiandien yra bele kaip karšta. Tai neinam net į lauką. Namuose savo ramiai, vėsiai, komfortiškai. Smagiai vakar pabuvau su merginom, vyras pabuvo su mažaja.
su šeimyną, o dabar vėl grįžtam į savo senus ritmus. Karščiai, bet labai gera, kaip papučia vėjas. Nupjovė šitą trešnę čia. Koks gražus vaizdas atsivėrė į kiemą. Tai ten trešnę nupjovė, o čia truputį sutvarkė. Čia buvo tos trinkelės. Žodžiu, išvežė jas, kad jų čia nebūtų. Padarė tvarką, kad nebebūtų čia betvarkės. Šitą dažė, bet nusprendė, kad dar per šviesą spalvą. Vat prie šitos dar truputį nepilnai dera. Tai nusipirko pigmento, dar dės pigmento ir, žodžiu, dar tamsinsim. Tai tokie reikalai pas mus. Labai smagu, kad žiūrėjot. Labai džiaugiuosi, kad esat kartu. Nepamirškit subscribe'inti. Jau visai nedaug trūksta iki 800 subscriberių. Tai ačiū jums ir iki susitikimo kitą savaitę.